šitas specialus Antaradas. Labai ačiū, kad jūs esate, turite nuostabią šeimą, nuostabią žmoną ir tokią nuostabią mergaitę, tokią angeliuką Jeminį. Tai yra jūsų palaiminimas. Ir Dievas tikrai džiaugiasi tokiais žmonėmis. Ir tai, ką jūs darote, šviečiate pasaulį. Tai yra pats aukščiausias lygis. Tai aš labai kviečiu jūs į mūsų projektą, prašau prisijunkite ir juk mes visi už tai, kad tiesa, paskaičiuokite, kiek kainuotų, jeigu sugriautų jūsų šventovę, kurią statote ir dar įsivaizduokite, kiek jums tai kainuotų, kiek tai būtų žalos. Ir dar norėjau pasakyti, kad aš pamačiau, kas vyko, kas pradėjo vykti pačiame Londone ir kiek visokių blogų dalykų, aš galvojau, tikrai buvo galima išprotėti. Nes kaip dabar suprantu, kad pačių įstatymų jie nebeegzistuoja. Yra taip, vieni ant kitų ten lipa visi per galvas, o aš tokia jautri ir, žinot, aš pirmiausia pagalvojau, kad aš bėgsiu pas jūs. Nebėr, galvoju, mesiu aš jau tą saloną, bėgsiu pas jūs ir, patarnausiu aš ten jums ir vis tiek man duosit pavalgyti ar dar kažkaip, nes, viskas buvo tiesiog tokios pirmos mintis. Aš galvoju, vienintelis turbūt toks žmogus, šviesuolis Lietuvoje, kuris tiek daug daro dėl žmonių. Tai tokia buvo mano mintis. Ir labai ačiū, kad esate, matote, aš išgyvenau, vis dėlto atsikėliau po kiekvienos nesėkmės ir aukščiausiasis davė man jėgų. Tai aš dabar labai noriu jūs pakviesti į mūsų projektą, labai prašau, registruokitės pas Jevgenijų, pažiūrėkite, ką reikia padaryti, paskambinti ten, užsiregistruoti pas Beatą ir su visa šeima lauksiu jūsų. Ir su visais jūsų žmonėmis. Tad iki malonaus. Susivienimo šventė bus labai didelė Lietuvoje. Ir aš tikiu, kad jūs būsite ten su mumis. Iki malonaus. Sudie. Gražios dienos. Su meile, kaip visada. Su meile.